Sveiki, mėlyjeji. Norėjau šiandien pasidalinti trumpų įrašų astrologinių naujienų. Pirmiausia, šiandien Liepos 22 diena. Aš kaip kokia žinių vedėja, dar su popieriukais. Pirmiausia, šiandien yra Liepos 22 diena. Tai Saulė pereina į Liūto zodiako ženklą. Tai reiškia, visi liūtai artėjantis jūsų gimtadieniai, sveikinu su artėjančiais. Šiais metais ypatinga kuom tas liūto periodas, kad įsivyrauja ypatingai stipri ugninė energija, kadangi kartu su liūtu keliauja Jupiteris. Jupiteris yra augimas, plėtimas, jis tai išplečia dar daugiau tos maks energijos, kadangi Saulė yra liūto valdovė astrologiškai, tai o liūtas yra ugnies stichija, tai dar įpučia dar daugiau ugnies. Taigi tikėkime, kad mūsų gyvenime ugnis tik tai mūsų šildys, bet mūsų nedegins, ar ne? Kaip mes matome pasaulyje, nuo karščio tikrai sudėtinga yra kovoti. Ir aišku, žmogus prieš gamtą nepakovos, ar ne? Tai reikia saugotis. Astrologiškai šis periodas, aišku, puikus šventėms, renginiams, vestuvėms, visoms, nes Saulė keliaujant liūtų mums norisi pasipuošti, pabūti kompanijoje, daugiau kūrybos, daugiau meilės, savirealizacijos, kažkas pradeda naujas veiklas, kažkas apie tai labai galvoja. Toks periodas. Ir aš jau prieš tai dalinausi, bet įdomus momentas yra Liepos 24 diena. Šiais metais yra ypatinga apskritai Liepos mėnuo, kas astrologija domisi, apskritai astrologiniai toks pats ryškiausias, daugiausiai įvykių, bet sakykime tokių teigiamų įvykių, nes artėja ir užtemimas rugpjūčio 14 dieną, taigi turime tokio lengvo atokvėpio, taigi įkvėpkime, ar ne, ir mėgaukime tuo laiku, kurį mums pasiūlo šis periodas. Taigi, Liepos 24. Aišku, iškeliauja tas Merkurijus retrogradinis, kam yra trukdžiai, tikrai ir komunikacijai pastebėjau, aš esu žiauriai pastabus žmogeliukas ir pati labai darau tokių klaidų, atrodo, kur nedarydavau, bet labai daug skelbimuose, visokiose reelsuose, visur matau, tai raidės praleistos, tai tekstas kažkoks, tai sakyta, bėgta, daryta, nes tiesiog nedažiūrėta, ar ne? Tai tas Merkurijus retrogradinis išeina, galėsime šiek tiek atsikvėpti. Kuom dar ypatinga ta Liepos 24 diena, aš įsijungsiu, kad jums nepameluočiau, ar ne, ir minėjau, yra tas toks trikampis, ar ne, tas didysis ugnies stichijos trikampis, ar ne, ta konfiguracija, taip pat jinai jungiasi tokį aitvarą, ar ne, ir jinai trigonų. Trigonai astrologiškai tai yra tokie teigiami aspektai, kurie įneša daugiau į mūsų gyvenimą kūrybos, daugiau atsiverti, daugiau būt drąsiam, ryškesniam, kaip ir aš, išdrąsėti, kalbėti, nebijoti, būti tokiam, žinot, kaip sakant, atverti ten, kur uždarytos duris yra ta kūrybinė visą potencialą. Taigi, tai tas trigonų, visa ta trikampio konfiguracija, kurią dalinausi istoriukose, tai jinai yra tiesiog apie tai, apie mūsų išlaisvinimą kūrybos, apie mūsų tą laiką, kai mes, tarkim, turime kažkokių tai idėjų ir norime jas įgyvendinti. Tai tiesiog ugnies stichija dar daugiau įpučia drąsos mums tai padaryti. Tai tą dieną susiformavęs trikampėlis ir stiprina mūsų kūrybinę energiją, tą valią. Liūtas su lyderiu, lyderiauti, proveržio energija, tokie aspektai mus tiesiog net verčia veikti, nesėdėti, o veikti, inicijuoti. Galbūt ne tik save inicijuoti, daryti tai, bet ir kitus įkvėpti. Kas yra tie įkvėpėjai, kaučeriai, tai toks pakankamai palankus laikas ir ta konfiguracija astrologiškai nepasitaiko taip dažnai, taigi išnaudokite. Man yra rašiusių, kurie šiuo metu kažką planuoja pradėti, arba apie tai galvoja, arba vyks tie momentai, ar ne, ir šventės vyks, ir girdėjau, tuo periodu vyks ir vestuvės, taigi tuo periodu mums kaip ir palanku yra suspindėti. Taigi, linkiu tam, žinot, visam rate parodyti savo gebėjimus. Tai
Tai čia toks gražus momentas, bet toliau Liepos ta pabaiga nuo to, tų visų trikampiukų gražių tų aspektų, mes vis tiek ateisime ir prie pilnaties, ar ne? Vis tik kiekvieną mėnesį mus pasiekia jaunatis, pilnatis, tie mėnulio ciklai juda ir ši Liepa ypatinga tuo, kad pilnatis vyks vandenyje. Vandenis apskritai, kaip žinote, tai technologijos ir visa kita, tai 29 dieną kiekvienas galėsit pasižiūrėti savo asmeniniam horoskopė 6 laipsnyje, kur patenka kokį jūsų astrologinį būstą. Dažniausiai pilnatis apšviečia, kulminacija, parodo, kas tai yra svarbu, kokioje srityje jūs, pavyzdžiui, arba kokia tema jūsų yra, tiesiog buvo tamsoje, dabar jinai apšviečiama, ar ne? Nes bus santykis vandenio su liūtu, tokia šis, tai reiškia vis tiek matysime, kad kažkas galbūt per daug ryškus, kažkam reikia daugiau pasireikšti, ar ne? Ta pilnatis. Jinai bus ypatinga tuo, kad Plutonas su mėnuliu vandenyje, tai reiškia, Plutonas astrologiškai tai yra galios žaidimo, energijos, apskritai pasaulyje matom, kokie galios žaidimai vyksta, ar ne? Tai šiame momente atkreipsiu dėmesį, kad Plutono tas šešėlis, ar ne, ta neigiama savybė, apie kurią ne visi kalba, bet apskritai ta šešėlinė pusė yra kontroliavimas. Tai yra apskritai Plutonas su technologijom, su manipuliavimu. Taigi atkreipkite dėmesį, kiek mūsų veiksmus reguliuoja technologijos. Kiekvienas iš jūsų tikrai man girdžiu tas ChatGPT ir tas visas dirbtinio intelekto visi dalykai daug pliusų atneša, ar ne? Bet tai lyg mūsų terapeutai, ar ne, ateity galbūt net nereikės terapeuto, nes tu gal terapeutui tiek daug nepasakysi ar nepaklausi kažkokio intimaus klausimo, kiek paklausi dirbtinio intelekto. Tai va, ir ypatingai pastebėjau žmonės, tarkim, domisi kažkuo ar ne, klausia, net pas kažkokį profesionalą ar ne, daro, moka pinigus, eina jo kažkokių paslaugų, bet vis tiek žmogus dar perklausia dirbtinį intelektą, ar ne? Tai vystosi kažkoks nepasitikėjimas savim, nepasitikėjimas žmogum, daugiau atsidavimas technologijom. Tai va toks įdomus. Tai va sakau, tai šešėlinė pusė, tai reiškia stoja galbūt šiek tiek neigiamą pusę, atkreipkite dėmesį, tai yra technologijų, kontroliavimas technologijomis, ar ne? Nes kiekvienais periodu žmogų kažkaip norima sukontroliuoti, tai va bandys per technologijas. Bet apskritai teigiama pusė, tai per pilnatį išryškėja daugiau tiesos, daugiau autentiškumo, daugiau tos tokios aistros, į tai, ką tu darai, va, liūtas, aistra, kūryba, ar ne? Tai va į tą atkreip dėmesį reikėtų. Astrologiškai, horoskope, aš priešai save matau, kad Marsas yra dvyniuose tą per pilnatį, ar ne, 29 Liepos. Tai yra daugiau apie tai kalbama, kad tai yra susijusios problemos su kaimynais. Dar turi tokį kvadratą su Venera, tai tiesiog kaiminystės problemos, kad gali būti aštrus fonas pasaulyje su kaimynais, ar ne. Taip ir mes ir matome, kas vyksta, ar ne. Plutonas technologijas, ar ne, kad tie technologiniai dalykai mums nepakenktų, reikia žiūrėti. Ir toks pamąstymas yra. Ką rinktis, ar ne? Tokiais laikais mes nežinome ir nėra lengva apsispręsti, kuo vadovautis. Kas yra teisinga, kas yra neteisinga, ar ne? Tai pasirinkti ar tą sintetinę technologiją, ar ne? Ar tai, kas yra lengva, greita, patogu, ar ne, kad mums, pavyzdžiui, labai yra lengva, patogu paklausti greitai dirbtinio intelekto ar kažko kito, negu pačiam pamastyti ar kreiptis ir laukti eilėje pas kažkokį specialistą, kuris galbūt turi ne tik tai surinktų duomenų tą visą mišrainę, ar ne, ir visą tas išvadas, bet ir turi daugiau konstruktyvaus mąstymo, ar ne, daugiau patirties, daugiau metų išgvildentų klausimų. Tai čia tas, ar pasirinksite sintetinę technologiją, taip galim pasakyti, tas man dalykas, tai toksai sintetinis, jis nenatūralus yra, ar ne, ar eisite to natūralesniu ekologišku keliu. Tai bus dvi pusės, aš jau prieš tai esu minėjusi, tai
kadangi Chironas astrologiškai eina jautį, yra kalba apie žemę, apie išsaugojimą, apie tai taip pat Venera šiuo metu yra mergelėje, taip pat apie tai kalbama, kad išsaugoti tą žemę, išsaugoti čia, kur mes kvėpuojame. Apskritai labai daug bus temų apie aplinkosaugą, ar tai dar dabar girdim apie taršą, ar ne, kai žmogui kenčia nuo taršos, ar ne, nuo to pollution, ar ne, tai vat esmė tame, kad pirmiausia, tavo pasirinkimas, į kur tu nori eiti, ar ne, daug žmonių gali ateityje pradeda mąstyti, ar jam verta gyventi didmiestyje, mieste, kur yra tikrai labai daug užterštumo ir tų neigiamų dalykų, galbūt persikelti į gamtą, ten, kur švaresnis oras, kur yra daugiau tos ramybės būsenos, ar ne, kur tu gali atsigauti, nes ateityje artėjame prie to, kad tikrai hibridiškai dirbame, ir galime rinktis, kur mes galime gyventi, ar ne, kur aš geriau jaučiuosi. Žmogus, aišku, rinksis naudingesnę savo šeimai aplinką, ar ne? Tai va toks pamąstymas. Na ir aš manau, kad tiesiog neįmanoma eiti tik vienu dalyku, ar ne? Nes negali matyti tik tai technologijas, kurios ir man be proto patinka ir aš domiuosi, bet taip pat ir man labai patinka atsigauti gamtoje ir pajausti tą tikrą ryšį, koks aš esu žmogus su gamta susietas, ar ne? tą apčiuopti, ar ne? Pačiupinėti, nes tie technologiniai momentai jie yra tokie nežinomi, kur nuves. O gamtoje tau apie tai nereikia galvoti, gamtoje tu atsipalaiduoji, tai toks momentas, tai čia tas pats kaip su meilė ir baime galim palyginti. Meilę rinktis ar baimę, ar aš iš meilės einu į tą santykį, ar einu į tą kažkokį tai projektą, ar aš siekiu savo tikslų, ar aš iš baimės, ar bijau kažko prarasti, ar kažkokie. Tai čia labai daug psichologinių momentų, tai giliau nelysiu, bet tiesiog apie temos apie tai vystosi ir žmonės renkasi ir labai ir girdžiu, kur žmonės keičia, ta prasme, renkasi kitus miestus, ar ne, iš sostinių išvažiuoja ten, kur yra palankiau visai šeimynai. Tai va. Toliau norėjau pasirinkti dar vienu labai svarbiu momentu, kuris, man atrodo, biški prieš pilnatį, bet vis tiek ta pilnaties jungtis labai bus svarbi, tai yra vandenio ir liūto, tai atkreipkite dėmesį. Technologijos, ar ne, nes mes eisim vis tiek kitai. Plutonas vandenyje, visas tas inovatyvumas, originalumas. Ar grįžti prie to seno mąstymo, kur yra vienas valdo ir visi daro pagal tai? Na, sudėtinga, žodžiu. Tai ką norėjau pasakyti, kad Liepos 26 pas mus keičiasi astrologijoje tokie karminiai mazgai. Apie metus, daugiau nei metus keliavo tie kylantis mazgai žuvyse ir mergelėje. Tai reiškia, kylantis į žuvis, to dvasingumo daugiau siekta viską, vandenyje besleidžiantis kalba apie tai, kad reiškia, kad aš turiu kažko atsisakyti, daugiau to preciziškumo, daugiau to tokio darbo kabinėjimas, ar ne, mergelė, ar ne, tai to tokio labai tų savybių tokių. Daugiau eiti tokį atsipalaidavimą žmonėms, daugiau tos dvasingumo rasti, daugiau jų tikėjimo atrasti, kuo gali pasitikėti, daugiau tos laisvės galbūt. Tai o dabar nuo Liepos 26 dienos karminių mazgų ašis keičiasi. Tai reiškia, keičiasi ir fonas. Ir tai yra labai ypatingas momentas. Mazgo ašis, pirmiausia, astrologiškai taip kalbant, juda prieš laikrodžio rodyklę. Visas planetos juda gražiai laikrodžio rodyklės pusė, o kylantis mazgas ir besleidžiantis prieš laikrodžio rodyklę. Tai mes dažniausiai žiūrime iš galo, labai įdomu stebėti. Ir pirmiausia, galite visi pasižiūrėti savo gimimo horoskopuose, kur tas kylantis mazgas, toks lankelis, kaip aš vadinu, puodelis, kurį mes turime pripildyti šiais metais. Tai tas puodelis, kur pas jūs papuls, į kokį astrologinį būstą, tai ta tema bus aktyvi net 18 mėnesių. Suprantat, kad tai bus labai svarbu. Tai nebūtinai iškart pirmą akimirką, pirmą dieną ir iškart įvyks. Ne, tai vystysis. Tai kylantis mazgas reiškia augs. Į ką jūs augsite, į kokią temą. Tai bus susijęs su, aišku, vandenio tema, tai bus daugiau originalumo, inovacijų,
su bendruomenė, su kolektyvu, nebe vienas jau. Kaip sakant, bus labai tas jaučiama, kad žmonės į grupeles, į grupės jungiasi. Net ir dabar mes visi asmeniškai, visi turime savo chatus kažkokius. Turime grupės, vieni vienas grupės, kiti kitas grupės, merginų, vyrukų, šeimų ir panašiai darbinės grupės visokiausios. Tai ypatingai aktyvės šitie dalykai ir toliau. Na ir pasitikrinkite, būtinai pasitikrinkite, nes tai yra labai svarbu. O grįžtant atgal, nes šie karminiai mazgai pas kiekvieną asmeniškai gimimo horoskopą į tą patį tašką grįžta kas 18,5 metų. Tai yra svarbu, nes mes galim pasižiūrėti, koks mūsų amžius, ar ne, sudėti 18,5 plus 18,5 ir pas mus tuo periodu grįžta karminiai mazgai. Tai tuo periodu tai yra korekciniai metai, per kuriuos mes galime tiek sukaupti patirties ir jau iki kitų 18,5 metų mes tą patirtim keliausim, ar ne, tai toksai kaip kuprinė, kaip krepšys įkrauti į save tiek daug, papildyti visko, išdalinti, nes tai yra labai svarbus metai. Ir grįžkime atgal. Kas buvo prieš atgal 18,5 metų? Kiekvienas galite pasižiūrėti, man rodos, buvo 2008 metai, ar ne? Kiekvienas savo asmeniškai pagalvokit, prisiminkit, kas buvo prieš 18,5 metų pas jūs, nes tie karminiai mazgai buvo tokiose pozicijose pas jūs horoskopuose. Kodėl aš tai sakau? Todėl, kad tai yra svarbu, dėl to, kad asmeniškai aš pradėjau studijuoti, ar ne, dar aš jauna, ar ne, ne tokia jauna jau, bet aš bent jau galvoju, kad aš ne tokia jauna, bet vis tiek. Prisimenu, kad aš pradėjau studijuoti finansus. Tai buvo mano pirmas žingsnis į skaičių pasaulį, į norą turėti išsilavinimą, ar ne, norą dirbti ir po šiai dienai įgytas išsilavinimas, įgyta patirtis, įgytas mokslas man padeda darbe, ar ne. Tai nebuvo tiesiog šiaip savo popierėlis, bet tai buvo žinios įgytos konkrečiai viskas ir įgyvendinta darbe. Tai aš to džiaugiuosi, aišku, ir tuomet prasidėjo ta kelionė. Prieš 18,5 metų ir prasidėjo ta kelionė, kai aš pradėjau mokytis vienam universitete, kitam, po to dar mokytis. Žodžiu, aktyvinau savo mokymus ir studijų kryptis. Taigi, ir dabar pasitikrinau pati, jeigu įdomu kam nors, tai pasidalinsiu, mano vėlgi aktyvinasi 9 astrologinis būstas. Aš vis tik kažkaip jaučiu užsienį labai jaučiu užsienio kalbas, užsienio kažkokį tai mokslą, studijas, galbūt gyvenimą, galbūt kažkas mane ten traukia, ar ne, tai labai dažnai pastebėjau, ir kolegija iš užsienio atvykusi yra, darysime bendrą astrologų susitikimą. Tai tiesiog visada kažkaip žmonės pritraukia iš emigrantų. Labai įdomiai vystosi. Ir kiekvienas iš jūsų pasigalvokit, kas buvo pas jūs atgal prieš 18,5 metų, prieš 18 metų. Galbūt kažkokie buvo momentai, galbūt aš taip čia greit prisiminiau studijas, galbūt kažkam santuoka, galbūt kažkam vaikai, galbūt kažkam karjera. Ir ką tai reiškia dabar, mes vėl grįžtame į tą patį momentą, kad vėl aktyvinam tas temas, bet jos bus aukštesnio lygio. Jau reiškia, jau tu eisi nedaryti, mokytis, siekti diplomą, kad tik tai mokslą gauti, ar ten į darbą, ar ne, bet tai yra daug giliau, daug aukščiau. Reiškia, tu galbūt jau pats būsi kažkoks mokytojas, kas turi tokią poziciją panašią kaip aš, galbūt kažką daugiau pasieksi, gal publikuosi kažką, ar ne, kažką ypatingo. Tai nes tai yra vandenio tema, netradiciniai dalykai gali būti pas jūs atsiradę, kažkokie naujos idėjos, originalios ir tai yra susijęs su kolektyvu, tai reiškia ne vienas. Tai bet bendrai kalbant, tie karminiai mazgai, tas puodelis ar ne visų daugiau nei metų ar ne, pabrėž temas apie tai, kas susijęs su bendruomenė, su socialiniais tinklais, galbūt kursim naujas tinklų kažkokias tai sistemas. Aš dar pasižiūrėsiu, kad ko nepamiršiu. Objektyvumas, matymas vaizdo plačia prasme, plati prizmė, ar ne, tai labai tas įdomu yra, mane tai labai traukia. Nebijojimas kažkokių netradicinių idėjų, ar ne, įgyvendinimas, kažkoks aktyvus dalyvavimas, kūrimas, kolektyvo, ėjimas į kažkokius kolektyvus, kūrimas grupių kažkokių, kurios jums asmeniškai teiks naudą, jūsų autentiškumą.
Tai bendravimas su žmonėmis kaip asmenybėmis, neskirstant jų socialiniais vaidmenimis, tai reiškia, žmonės daugiau aktyvesni, tie, kurie ir daugiau pasiekia, gali su visokiais bendrauti. Tai gebėjimas elgtis kitaip, taip, kad visi liktų patenkinti, ar ne, kad jausti malonumą, tai ką darai. Ir apskritai, eiti į individualumo supratimą, suprasti, kad kiekvienas žmogus yra skirtingas ir mes galime visi kartu po tais skirtingais žmonėmis sutarti. Tai yra menas, gyventi su žmogumis, su kuriuo tu esi visiškai skirtingas, ar ne, menas yra, ar ne, išmokti prisitaikyti prie tų skirtumų, ar ne, nemesti, kaip dažnai žmonės skiriasi ir tikrai labai daug nesmerkiu psichologų ir panašiai, bet daug žmonių ir daug skyrybų inicijuoja tas, kad žmonės tuos skirtumus, kaip čia įvertina, kad blogai ir reikia viską keisti, o aš manau, kad visada mes per tuos dalykus augome. Tai kad nebėgti nuo to, o kaip tik eiti ir suprasti, jeigu yra įmanoma, aišku. O ko atsisakyti, tas besileidžiantis mazgas liūti, ar ne, tai išryškins klausimus susijusius su teisiniais dalykais. Taigi, liūto besileidžiančio mazgo visus metus, tos daugiau nei metus, 18 mėnesių tema išryškins klausimus, kaip minėjau, susijusius su teisėmis, ar ne, su karalystėm, ar ne, tom visom, kur valdo tik monarchai, ar ne. Toks atsisakyti, galbūt paminėsiu, ko reikėtų atsisakyti tuo periodu, tai pirmiausia atsisakyti žūtbūtinio noro elgtis tik savaip, nepriimti ir kitų nuomonės, ar ne, būti tokiem tik aš, siekti parodyti bet kurią kainą savo valdžią, koks aš galingas. Taip pat toksai pasipūtimas, kaip minėjau, ta arogancija, viso šito tikrai nereikės ir tikrai bus, kaip pasakyti, jau per daug. Taip pat tas polinkis dramatizuoti, kažkokius daryti dramas, visą tai gal pirmą minutę yra įdomu, bet po to jau atsibosta, ar ne, tai yra, tai nėra vertinga, ar ne, tai yra nevertinga taip, tas privedimas prie kraštutinumų, taigi tie mazgų perėjimai taip įrodo, kad lyderio kultas, ar ne, jisai turi būti ne per tą aroganciją, per tą bendradarbiavimą, per tas bendruomenės kūrimas, per bendrų sprendimų priėmimą, ar ne, kad tas net ir lyderis išryškėti toksai, kurį priima visa bendruomenė, ar ne, kad jisai būtų svarbus. Apskritai šitiems karminiams mazgams esant 29 laipsnį, ar ne, ta pati pradžia, ar ne, kai minėjau Liepos pabaigoje, žmonės vieši, ypatingai matomi žmonės, daug atsistatydinimų. Kaip ir dabar pasaulyje matome, daug kas keičiasi, daug politikų keičia. Jungtinėse karalystėse ten nuolat ministrai keičiasi. Pas mus irgi. Ir nenustepčiau, kad rudenį irgi vėl bus pasikeitimų. Tiesiog matysime daug viešų žmonių dingstančių iš to ekrano, dingstančių iš visuomenės. O kodėl? O todėl, kad ta tiesa ir tie visi iškilimai, kas visą tai buvo supinta, suviniota, viskas išeina į viešumą. Tai ne tik lyderėse ir karališkose šeimose, šeimos atstovose, žymybėse, kaip sakoma, yla lenda iš maišo. Tai tie žmonės daug kas norės išeiti iš to viešumo. Ir tai mes labai pastebėsime. Dar kitas paskutinis, gal toks labai svarbus momentas, kaip palyginti tą dalyką, kas dabar, kaip čia pasakyti, tas perėjimas tų karminių mazgų, jie yra ypatingi kuom, nes palyginimą tokį pasakysiu apie istorinę datą, kuri labai svarbi Europai, manau, tikrai. Tai yra 1789 metais Liepos 14 dieną Paryžiuje buvo Bastilijos šturmas. Turbūt daug kas yra girdėję ar ne iš istorijos, aš tiesiog priminsiu, kas tai yra ir apskritai, kodėl jisai su astrologija čia rišamas ar ne, nes tuo periodu nuvertė monarchiją, tai dabar yra kalbama liūtas, yra monarchas, yra karalius,
O vandenis yra apie tai kalbama, kad tai yra kolektyvas, žmonės, piliečiai, mes, eiliniai žmonės, tai yra kalbama apie tai, kad monarchija nuverčiama, tai yra tuo periodu Liepos 14 1789 metais buvo, kaip sakant, noras tiems žmonėms, kurie sunkiai gyvena, nes tai buvo nelygybinis klausimas. Ką mes dabar matome ir pasaulyje? Kažkas labai daug, kažkas nedaug, didelis skirtumas yra. Tais laikais atotrūkis ypatingas buvo, ar ne? Tai nebuvo tos demokratijos, tai buvo pirmas žingsnis į demokratinį kelią. Tai yra tas Bastilijos šturmas, kuris įvedė tą, padėjo pradžiai, gal pamatą, taip galim pasakyti, tai demokratijai. Ir kodėl aš tai kalbu astrologiškai, nes dėl to, kad tuo periodu buvo tas kylantis mazgas, tas karminis mazgas, apie kurį dabar pasakau, Liepos pabaigoje jisai keičia zodiako ženklą, tai reiškia, jis buvo vandenyje, o besileidžiantis liūtė. Na, tai rodo ir tuo pačiu pasižiūrint tą datą astrologiškai, aš matau, kad tai ir vyko tuo periodu lygiai tokie patys dalykai. Taip pat pastebėjusi, kad ir Jupiteris buvo liūtė, kaip ir dabar. Tas beprotiškas noras išauginti valdžią, ar ne, parodyti, ką aš galiu, buvo ypatingai. Tai va, tai įdomu, kas čia bus. Tas periodas, aišku, tęsis ilgą laiką, tai yra 18 mėnesių per tą laiką ir ypatingai, kai astrologijos tam tikros konfiguracijos, tos konjunkcijos arba, pavyzdžiui, bus opozicija Plutono su Jupiteriu, tai va tuo periodu gali atsitikti tokių dalykų, kad bus noras nuversti valdžią. Tai skamba žiauriai, skamba labai taip, jau taip griežtai, bet aš dalinuosi pavyzdžių, istorinių pavyzdžių, kuriuo buvo ir tikrinant astrologinę datą vyko panašus dalykai. Tai vidurinioji klasė atsirado tuo metu, tuo Bastilijos šturmo metu atsirado pasaulyje toks dalykas kaip vidurinioji klasė, kad ne tik tai yra labai turtingi ir skurdus žmonės, atsirado vidurinioji klasė. Na, tai yra labai aktualu šiais laikais. Tai va, tai toks momentas, įdomu, kaip jisai čia perės, nes daug dėmesio buvo skiriama tuo periodu turtams, ar ne, buvo daug skiriama privilegijoms, daug aukštiesiams postams, panašiai, kas ir dabar vyksta. Tai va. Tai aš kalbu čia taip trumpai rezimuojant, kalba ir apie turtinę nelygybę. Tai va, įdomu, kaip išsivystys šiuo periodu, va tokiais astrologiniais momentais, kaip išsivystys pas mus pasaulyje, ar bus kažkas keičiama, ar žmonės pagaliau išeis pakovoti dėl mokesčių, dėl kitų dalykų, kurie yra labai aktualūs visiems, didžiai daliai žmonių. Taigi, pabaigai dar noriu pasidalinti, kad šį mėnesį 4 astrologiniam laipsnėje daug planetų, kurios formuoja labai gražius aspektus. 4 skaičius astrologijoje kalba apie harmoniją. Harmonija tai lyg koks statybininkas, statome mes tą ilgalaikę statybą, ar ne? Tai statyba nuo to, kai mes kažkas sugriūna, mes kuriame naują. Ir norėčiau, kad, pavyzdžiui, pažvelgtumėt į tą visą 360 laipsnių, tą visą astrologinį ratelį, kurį labai dažnai dalinuosi, ar ne? tą apskritimą, kuris yra padalintas į 90 laipsnių, ar ne? Astrologija 90 laipsnių yra tas vadinamas kvadratas, ar ne? Ir jisai dažniausiai yra įtampos aspektas. Labai dažnai ir gimimo horoskopuose mes, kai žiūrime, matome tos aspektus, tai yra įtampos, kažkokie mūsų išgyvenimai, kuriuos dažniausiai mes labai nenorim matyti, bet jie yra ir jų neišvengsi, tos sudėtingus aspektus. Taigi ir dabar Liepos mėnesį, kad ir kokie tie aspektai būtų ir neigiami, ir įtampos, tai lyg pavadinčiau lyg perlas, ar ne, kuris irgi susikuria, ar ne, iš gamtos natūralių dalykų, bet jis sukuriamas iš žvyro grūdelių, ar ne, tai irgi jis eina per tokį sunkų periodą, per sunkų etapą, ar ne, kad būtų iš toks grožis, ar ne, atsirastų, tai kad mes jį pamatytumėm tokį grožį, ar ne, tai per sunkų kelią, tai aš apie tą turiu omeny. Taigi tas ketvirtukas, ar ne, tas skaičius, tai yra lyg katalizatorius apie tai, kad susikurti kažką naujo, apie ką mes jau svajojame.
Ir tai mes visi puikiai žinome, kiekvienas iš jūsų žinome, ką mes norim susikurti, ant ko mes stovime, koks mūsų pagrindas, kur mes geriau norėtum. Ir linkiu, kad tarp to seno namo griuvimo ir naujo kūrimo atsirastų dar daugiau to džiaugsmo, laimės, meilės, tos užuojautos, atjautos, kad mes visame tame kūrime, kai esu girdėjus vienos mažos mergaitės, kad jai labai patinka procesas, visame tame procese matytumėme va šitus dalykus, daugiau tos meilės, džiaugsmo, to dėkingumo, nes tai yra mūsų procesas. Tai galbūt tas mažas vaikas dar iki galo nesupranta to žodžio procesas, bet mane jisai taip, sujaudino kažkaip, kad aš pagalvojau, kad mes visi nevertinam to proceso. Taigi, ir tas astrologinis dalykas yra, kad mes dabar lyg plytą po plytos, lyg liejame skiedinių, tas visas dėliojame, tas plytas statybom ar ne. Ir tai yra lyg mūsų pradžia, nauja namo pradžia, kiekviena mintis, kiekviena emocija, kaip mes išgyvename tos procesus, tas veiksmas. Nes apskritai visame šitame dalyke, ką ir dabar tas astrologinis periodas, čia puikus aspektai, visą ką, bet mes turim atkreipti dėmesį, kaip mes jį kūrėme, kokiomis mintimis, kokiais veiksmais, nes mes esame patys to statytojai, ar ne? Galbūt kažko mes negalime pakeisti, bet ką mes galim pakeisti, tai mes galime taip, mes galim savo mintis pakeisti, mes galim požiūrį pakeisti, mes galim daug dalykų pakeisti. Ir visa tai išryškėja ypatingai per tą pilnatį. Liepos 29 dieną išryškės tos temos, ką aš galiu padaryti, kur mano apšviestas temas kiekvienam iš jūsų, ką mes galim padaryti. Taigi, statykime naują namą, stenkimės, generuokime geras mintis, daugiau meilės, užuojautos, atjautos tam, kam pasaulyje labiausiai reikia, ar ne? Tai būkime labai sąmoningi ir į visą tai žiūrėkime brandžiai ir linkiu visiems sėkmės. Jeigu norėsit pasitikrinti asmeniškai, rašykite man ir pabaigai priminsiu, spauskite tuos patiktukus. Labai jų kartais reikia, žiauriai reikia, labai būčiau dėkingas su tais paspaustukais, tais širdeliais, tais tom laikais, ar ne, jie man žiauriai svarbus yra, nes, vis tiek kalbi žmogui iš širdies, iš vidaus, tai iš vidaus į vidų, tai gražios dienelės.